Labas, mano mėly žiūrovai. Aš žinau, kad ir vėl dingau labai ilgam, bet man taip nėra laiko montuoti video. Žiauri nėra laiko. Tai dabar privertė tik tas faktas, kad šiandien dar turiu nufilmuoti dvi reklamas. Tai padėkokit reklamom, nepykit ant jų, nes tik dėl to aš prisiverčiau sumontuoti savo Liepos mėnesio medžiagą. Ir tai dar ne visa. Šiandien yra spalio 16. Tai bus nelabai žiauri ilgas video, bet tikiuosi žiūrėsit, nes noriu atsiskaityti su tą medžiagą ir ištrinti iš telefono, nes kitaip man niekas netilps. Žinot, kai būna kažką užsileidi ir tada reikia labai daug susitvarkyti ir nėra to, nu, tos motivacijos ir laiko ir noro ir žodžių. Bet dabar grįžtam į tą punktą, kur atsisveikinom, kur ruošiausi į koncą. Tai dabar eisime į koncą. Tai šis koncertas, mes jo labai ilgai laukiam. Čia yra tokios vienos žinomiausios metalo grupės Iron Maiden koncertas. Tai paklauskit savo tėvų, jie tikrai žinos, ypač tėčiai, manau, galėtų žinoti. Tai Iron Maiden yra UK, žodžiu, anglų grupė legendinė, jie jau labai yra seni visi, tai jau nežinom, ar mes juos dar kartą gyvenime turėsim progą pamatyti, mes turbūt nesam jų metą, o čia prasidėjo mūsų abiejų kelionę su metalu, žodžiu, daug metalistų pradėjo nuo Iron Maiden, tai mes tos visus gabalus žinom, aš tikiuosi, man šito video neužblokos copyrightas, gal ir užblokos, nežinau, bet zin, jeigu ir nebus reklamo ant šito video, tai zin, nesvarbu, aš neuždirbsiu, bet aš tikrai nebemontuosiu dar kartą viską iš naujo. Tai dedu, ką dedu, ir galit vat nuvaryti su manimi metalo koncą. Tai nėra tokia sunki muzika, kaip buvau festivalyje, bet galbūt bus įdomu pasižiūrėti dėl vaibo. Tai metalo koncas ir toliau, aš turėjau dar atostogėlių savaitėlę, bet niekur nekeliavau, niekur nebevažiavau, nes tiesiog namuose kaupės tie visi darbai ir dar beje mano veido tvarkymas, nu žodžiu, tai tiesiog buvau namie. Dar priežastis, kodėl aš vasarą nemontavau ir per atostogas nemontavau video, dėl to, kad aš pradėjau skaityti Altorių šešėlius, kur Lietuvoje nusipirkau ir žinokit, mane ta knyga taip įtraukė. Aš žinau, kad man ir jaunystėj, kai buvau mokykloj, visai patiko, bet dabar naujo mokymą aš perskaičiau. Tai aš su savo drauge Neringa žvengiau, ten, žodžiu, kalba eina apie tai, kaip išsilaisvinti iš gniauštų tam tikros karjeros ar tam tikro gyvenimo. Tai čia aš perėjau tą procesą ir aš dar savo draugę Neringą skatinu ir ten buvo tokių vietų, kur, žinot, ten Liudo Vasario tėvai išgirdė apie ten kažkokio kalniečio ar kažkieno ten išėjimą iš seminario, sakė, Dieve, tu, Jėzus Marija, kaip čia galima. Tai čia sakau, aš čia ta, kur išėjo ir skatinu va kitus išėjti ir tėvai galbūt yra prieš. Tai mes su Neringa sakėm, čia yra grinai apie mus. Žodžiu, dabar man tai buvo labai aktuali knyga, nes, nu, ta prasme, čia mano istorija, kaip aš išsilaisvinau iš tos klasikinės medicinos, kur patekau dėl to, kad kažkokie buvo lūkesčiai iš manęs ir nebuvo kito kelio ir tada susidūrų su realybė ir buvo labai baisu ir, žinot, mano visus perdegimo sindromo istorijas ir kaip man buvo blogai ir kaip aš pagaliau išsilaisvinau, nors visi žmonės sakė, o Dieve, tu išeisi čia lūpų putlinti, o Dieve, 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 Dieve. Tai va, bet, nu, tiesiog, jeigu norit mane suprasti, perskaitykit Altorių šešėlius. Kaip išsilaisvinti iš lažo. Tai va, aš esu rūžovais plaukais, su persikiniais plaukais, sėdžiu vakar buvau kirpykloje. Visai dar neblogai garbę nuliko. Oho. Tai va, ir, jo, taip, dėkui Vincui Mykolaičiui Putinui, kad man dar, nu, aš per tas atostogas realiai skaičiau knygą ir perskaičiau, iki galo, perskaičiau Altorių šešėlius, nerealu. Labai gaila buvo, kad baigęs norėčiau tęsinio, bet jau per vėlų nebebus. Tai va, tai smagu žiūrėjimo, tai šiek pirma dalis bus iš konco, o antra dalis bus, kaip jūs sakot, visada labiausiai pasilgstant tų naminių vlogų, tai bus tokie naminiai kadrai. Aš per daug ten nešnekėjau, nes aš vis taupiau savo telefono vietą, tai tik tais jau svarbiausius momentus filmavau, gražiausius momentus. Pora tokių gaminimo receptiukų, nu, pačių receptų aš jau ten nepasakau, bet tiesiog matot ten, ką mes darom, ten tiesiog easy peasy. Ir parodysiu, kam įdomu, injekcijas, ta prasme, nu, po injekcijų, kaip atrodžiau. Dabar jau čia jau porą mėnesių praėjo. Bet skruostus susileidu, nu, viską ten, pažiūrėkite, iki galo pasakau skruostai, nazolabialinę, lūpas išsitirpdžiau, dabar jau vėl yra užleistos, ta prasme, prileistos, nu, nedaug, normaliai. Tai va, tai viską rodžiu ir pasakau, tai va, ir tada pratęsim toliau kitam vlogę. Smagu žiūrėjimo.
Varau į koncą Bremenę, tai man labai šalia, draugas iš Hamburgo atvažiavo, jame buvo, man atrodo, 35 tūkstančiai žiūrovų, ant tiek yra žymi grupė. Tai čia taip atrodė autobusų stotis, čia dar buvo nieko, paskui prisigrūdo minė, tai tiem žmonėm, kuriem šiaip reikėjo keliauti, buvo šiek tiek sunku tą dieną, nu bet sorry, ne kasdien čia atvažiuoja Bremeną tokio lygio grupė. Tai, nu, aš manau, tos kaukės jau nelabai ten turi prasmės, kaip kiti dar bando čia nešiuoti. Ai, beje, čia buvo ta pati karščiausia diena su 39 laipsniais ir koncas laukia, tai mes tiesiog mirinėjome tenai. Nuostabu.
Kad gyvenu Šiaurės Vokietijoje, nes Dubajus tęsiasi tik tais 2 dienas, 40 laipsnių. Ilgai nesilaiko čia pas mus Dubajaus klimatas, na, labai gerai, nes aš nežinau, kaip žmonės gali gyventi, aš negalėčiau. Biški man per ekstremalu 40 laipsnių. Tai va, ir dabar lyja, labai gerai.
Atvarau botanikos sodą, labai gražus oras, labai faina. Tokia ramybė čia, eina savo kaip atsigauna sielą. Žiauriai šalkau, varau pavalgyt. Veganiškas burgeris. Čia norėjau parodyti daugelio restoranų estetiką. Va kokie tulikai, ta prasme, nėra čia to tokio fancy kulto kaip Lietuvoj. Labai daug sakų lipdukų už veganizmą, feminizmą ir taip toliau. Ir va dažnai reikia lipti laiptis į tuliką. Kadangi man buvo trumpos atostogos, tai aš dienas leidau va taip parkuose. Labai orai buvo geri, šilti, biškai net per karšti. Ir Hamburgai yra du dideli botanikos parkai. Yra daugiau dar visokių parkų, bet grinai tokių botanikos yra du. Tai va, čia taip ir vaikštau. Tai buvau šiandien savo darbę kaip pacientę, Hamburgo filiale. Tai darėm skruostus. Aš norėjau skruostų ir smakro, ir lūpų šiaip jau noriu, bet lūpas pirmą reikia išsitirpdyti. Tai tirpdam, va taip, iš tikrųjų žiauri skauda, bet kokias 2 sekundės tik tai. Tai čia yra tokia... Nes aš kai šypsaus, čia tokie yra susimetimai, čia tiesiog tai būna arba kai fileris per kietas ir nusėdo, bet greičiausiai mano atveju tiesiog dėl to, kai yra duriama iš viršaus ir per giliai, jis man iš karto buvo po antrojo putlinimus, čia jau prieš daugybę metų, prieš kokius 6 metus, tai tiesiog, kai, pavyzdžiui, darai rašin lips ir per giliai, tai viskas nusėda į gleivinę ir lieka tokie susikaupimai. Tai tie susikaupimai man buvo nuo pradžio ir dabar, kai jau vis tiek jau tas hialuronas praktiškai išėjo, vis tiek jie liko, tai dabar žiūrėsim. Tik jos išsitirpdys, dabar dar yra ištinė ir visada būna mėlynės nuo hilazės, šita hialuronitazė. Tai šito pasidarė ir kitą kartą lūpas, bet labai mažai darysios. Ir aš norėjau 2 ml skruostus, vienas. Tai šitoj pusėj daugiau reikia, nes čia yra mano miego pusė, tai tiesiog šiek tiek, bet... Čia matosi dūriai, dar esu smailę adatą, aš irgi labiau mėgstu daryti su smailę, man kažkaip labiau patinka, nors yra nesaugiau. Kus dalia vaikšto super. Ir nazolabialinio raukšlę dar šiek tiek. Taip iš šypsus, kad nes pas mane vata yra problema ir kitą kartą darysim lūpas ir smakrą, nes ir smakrą man trūksta, bet čia vat nuo šitų vat nuo kritimo skruostų, tai dabar šiek tiek jie pasikels. Dar yra nepilnas efektas, norėsit reikia vandens daug gerti ir šitas produktas, čia yra jų vedam volumą, ką aš gavau, tai jis tiesiog labai gražiai prisitraukia vandens. Tai šiaip nazolabialiniai retai naudojam, nes galima tikrai padauginti, bet pas mane minimaliai. Tai va, tai daug vandens gerti ir viskas užsipumpuos ir tada sakė po 3 savaičių, aš vis tiek vėl esu užsirašęs, kai turėsiu kitas atostogas pasižiūrėti galbūt paakius. Dar dasidėt lūpas ir smakrą. Tai biškai susirkysiu veidą. Nu va, biškai pasižiūrim, kaip atrodo. A tai va, turiu skrostikulį. Ir
Šito raukšlė žiauriai gerai sumažėjo. Dabar dar man trūksta čia biškelį. Bet jau labai patinka. Nu ir aišku smakro. Ir lūpos jau mėlynos. Bet jau biški grįžo į natūralias. Beje, tik viršutinė patinė, aš nemanau, kad yra filerio, čia mano natūrali. Bet dėl skruostų ir susitokit 2 ml ir nieko nėra, kad katės veidas. Būtent ko reikia, būtent kai senstam, va čia, ką aš jau pasakau, va. Ir dabar, o šitą, čia reikia minkšto hialurono, tokio, čia kur yra, tai yra kietas, jisai laikosi, net ėmiau patį brangiausią, koks yra dabar rinkui, patį geriausią. Tai viskas, ką šiandieną dariausi, būtų kainavę normaliai apie 1300, bet aš sumokėjau 300, nes aš dirbu čia, taip sumoka, ne? Nes skauda juoktis, va čia biški daugiau bada, nes mano šita yra miegojimo pusė. Ir čia skruostas visai net kitam aukštį buvo ir visai kitaip nusislankėjo viskas, nes yra tokia, pasakyt, pagalvėlės, kurios su laiku nusėda ir dėl to žmonėm atsiranda ir nazolabialinė raukšlė ir viskas jau taip sėsta, tai taip pat dabar. Ir nepradėkit pasakot, kad aš per jauną, žinokit, kaip ateina labai jau vyresnės, yra jau biški vėlu. Reik po truputį minimaliai pradėti ties 30-mečių, jeigu nori šito. Bet kuo vėliau, tuo yra sunkiau. Tai va, turiu va šitą įdubimą. Ir tada lūpa negražiai atrodo šonu, nes tokiu išsikiušus kaip antis. Tai va, ir bus tam kartu tiek. Ir tada botoksui dar per anksti. Dar aš nelabai galiu virš kilnuoti. Ir kai šypsus irgi. Nėra dar tų raukšlių tokių. Ne, čia prie akės čia nepanaikinsi, bet tų giluminių čia nėra. Jo, tai va. Labas rytas, pirmą dieną po visų savo dalykų. Tai galvojau, kad bus mėlynė, bet nėra mėlynės. Iš tikrųjų, gan skaudžiai. Ta prasme, kai baigia veikti anestetikas, tai jaučias, kad kažkas yra ir kad kažkas daryta. Tai tiesiog ant kaulo yra dirbama. Bet labai faina, turiu tą tokį, žinot, dabar skruostikaulį. Čia irgi jau viskas palygėja. O lūpos ir tikrai išsitirbda mano tie, žinot, kišipsus, tos mėsytės, kaip aš sakau. Tai grįžo jau praktiškai natūralias. Apatinė mano tokia ir buvo, viršutinė buvo, jau, žinot, palyginkit sceną su video, tai tikrai matosi. Aišku, dabar dar čia ištinė, vis tiek dar šiek tiek susitrauks. Tai mano, va, iš tikrųjų mano natūralios lūpos jau buvo iš savęs kamputlios, tai aš tik putlinus, kad išbandyčiau. Nes galvoju, jeigu aš dirbsiu kada nors tą darbą, tai reikia žinoti. Reikėjo išbandyti. Tai va, labai faina, labai džiaugiuosi. Mėgau ant nugaros visą naktį, labai sunku. Žiauriai sunku mėgauti ant nugaros, bet reikia dėl veido. Šiaip ir organizmui sveikiau, ir širdžiai, skrandžiui, žodžiu, reikia mėgauti ant nugaros. Bet taip sunku, nes aš mėgau ant šono arba ant pilvo. Tai, jo, bet jeigu mėgosi ant pilvo, ką tik susileidai, žandus, tai nuslinkstė žandai belė kur. Tai. Ir laikas rytiniai kavai su vandeniu. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą vlogą. Desta vietą ir atsisveikinam. Aš dabar užsimotyvavau biški dažniau, nu, ta prasme, susitvarkyti savo šitą medžiagą iki galo ir dažniau įkelti. Tai gal bus ir greičiau, negu buvo nuos kartus. Bet aš tikrai niekur nedingsiu, niekur neišeisiu ir visada bus YouTube, tik kartais biški būna daugiau motivacijos, kartais būna mažiau. Aš tiesiog savo vasaros atostogas turėjau. Bet dabar, kadangi jau daug medžiagos susitvarkiau šito vlogą ir ištryniau, tai dabar gal yra biški motivacijos toliau ten montuoti. Tai va, gerai, niekam neįdomus tavo pasiteisinimai, Indre. Bet aš dirbu pilno darbo dieną ir aš palaikau dabar šiuo metu ir mitybą neblogai ir sportą einu 2 kartus per savaitę ir namus tvarkausi, tai aš daug darau iš tikrųjų ir man, kad jau ten nelieka laiko hobiui, jau labai daug to laiko, nes aš dar ir serialų žiūriu ir pati YouTube žiūriu, tai žinot, čia viskas yra okei. Tai va, bet užsakovai, mano užsakovai reklamą dabar nori video, tai dabar va, eisiu tuo įmaudytis, išsiplausiu galvą, nes dabar plaukai yra vakar pripurkšti visokių lakų, tai neis man gražiai pasidaryti, išsiplausiu galvą ir tada darysiu makiažo video. Pa
pažiūrėsiu, ko ten jie dar iš manęs noriu. Bet darysiu makiažo video, manau. Su reklama, bet reklama ne makiažo, o kontaktinių lėšų. Bet tada, aš žinau, kad manęs labai daug prašo, kaip aš pasirau makiažo, aš vis atsakau, čia, nu, aš nieko ypatingo nedarau. Žiūrėkit tų youtuberių, kurios yra profes video, bet, nu, žmonėm įdomu ir mano makiažas. Tai aš padarysiu tą tokį, kaip tapti gražia, kaip tapti iš bjaurančiuko gulbę. Nu, žodžiu, išsiprenumeruokit ir susitiksim kitam vloge.